Labadiena. Knygų apžvalga ir vėl su jumis. Per artimiausias 14 minučių supažindinsime jūs su knygų pasaulio naujienomis ir aktualijomis. Taigi šiandien laidoje susitikimas su mūsų šalyje viešėjusia suomių rašytoja Kari Utrio. Taip pat reportažas apie Lietuvos technikos biblioteką, kuri šiemet švenčia jubiliejų. Savaitės knygos rubrikoje Lena Eltang ir jos knyga Akmeniniai klevai. Šiandien rubrikoje naujiena – atgarsiai iš Suomijos ambasadorės rezidencijoje vykusios sutikimo su garsia suomių rašytoja Kari Utrio, knygų Jėvos dukteris ir Varinis paukštis autorė. Balandžio pabaigoje Suomijos ambasadorė savo rezidencijoje priėmė Kari Utrio, garsiausią šiandieninę Suomijos rašytoją ir aktyvę kovotoją už moterų teises. Kari Utrio tėvas – žinomas leidėjas, tad mergaitė nuo kūdikystės augo apsupta knygų. Būdama 7, kaip sako pati Kari, ji tiesiog įsimylėjo istoriją. Mažoji Kari jau tuomet tvirtai nusprendė, kad ji taps mokslininkė, istorijos tyrinėtoja. Nes pirmoji perskaityta knyga, 1400 puslapių veikalas Senovės Egipto istorija, galima sakyti, nulėmė profesinį žinomos moters pasirinkimą. Leidikla Tyto Alba yra išleidusi dvi garsios rašytojos knygas – Jėvos dukterys bei Varinis paukštis. Iš tiesų šitie du leidiniai buvo išleisti ne vienu metu ir tai yra labai skirtingo pobūdžio leidiniai. Jėvos dukterys buvo išleistos 1998 metais ir tai yra negrožinis kūrinys, tai yra mokslinė studija apie moterų istoriją. O dabar praeitų metų pabaigoje pasirodė Kari Utrio romanas. Istorinis romanas Varinis paukštis. Kadangi tai yra tikrai skirtingos knygos, tai jos buvo ir sutiktos skirtingai. Iš tiesų, Jėvos dukteris tai yra tokia, sakyčiau, labiau specializuotas kūrinys, kuris buvo labai reikalingas tuo metu, kai buvo išleistas, kadangi Lietuvoje tuo metu feminizmo teorija apskritai žengė pirmuosius žingsnius ir pasirodė pirmieji leidiniai feministinė tematika. Tai buvo labai reikalingas dalykas ir buvo tuo metu laukęs plataus atgarsio. Varinis paukštis yra, sakyčiau, pramoginis istorinis romanas, pramoginis, aš turiu galvoj, Diuma prasme, kai įmami istoriniai faktai, atkuriama istorinė epocha ir tai padaroma labai tokia prieinama skaitytojų forma. Varinis paukštis buvo gerai sutiktas šito žanro mėgėjų. Iš tiesų, romanas yra ir kupinas tikrai istorinių faktų, kadangi rašytoja labai kruopščiai atlieka visus paruošimosius darbus, būdama pati istorikė ir tyrinėtoja sugeba nudirbti tą visą mokslinį darbą ir kartu tai yra labai lengvai skaitomas kūrinys, kuris leidžia susidaryti tokį labai įvairią pusį 11 amžiaus viduramžių Europos paveikslą. Iš tiesų ten per vienos moters portretą mes galim pamatyti, kas 11 amžiui dėjosi Suomijoje, Švedijoje, Rusijoje, tuometiniai Prancūzijoje ir Didžiojoje Britanijoje. Kari Utrio ne tik istorinių faktų žinovė, įvelkanti juos į grožinės literatūros apsiaustą, bet ir filosofė, psichologė. Jos romanuose persipina visi įmanomi žmogiški jausmai, kurių tėkmė įtraukia ir nebepaleidžia skaitytojo. Žmonių jausmai tiek anksčiau, tiek dabar yra visiškai tokie patys. Tokie patys jie jau 10 000 metų. Rašau su malonumu. Dažniausiai iškeliu galios troškimo temą. Tai triuškinantis jausmas, kuris paskui save tempia gopšumą, pavydą. Aš manau, kad prieš šitus jausmus kovoti gali tik meilė. Nugalėti šiuos negatyvius jausmus galima tik meilė ir sąžiningumu. Tyto Albos užsienio literatūros skyriaus vadovė Jurgita Ludavičinė Utrio gerbėjams suteikia viltį. Jei Varinis paukštis sulauks populiarumo, leidykla be abejonės. Lietuvos skaitytojus nudžiugins kitais produktyvios suomės, kuri iki šiol jau parašė 36 romanus vertimais. Lenos Eltang proza – unikalus Europos modernizmo tradicijų tasos rusų literatūroje reiškinys. Romanas Akmeniniai klevai – ne iš tų, kuriuose prašomas gyvenimas, jis iš tų retų, kuriais rašomas pats gyvenimas. Lenos Eltang proza ilgai nesulaukė Lietuvos leidėjų dėmesio, nors Rusijoje autorės knygos sutiktos su didžiuliu ažiotažu, kartotos po kelis kartus nominuotos ir laimėjusios svarbiausias nacionalinės literatūros premijas. Tad dabar siūlome jūsų dėmesio interviu su šia rašytoja, Lena Eltang. Jūs esate gyvenusi labai daug šalių. Ar įtakoja rašymo procesą,
Ir siužeto Vingius ta šalis, kurioje rašote. Tas procesas truputį kitaip vyksta. Pirma, aš sugalvoju siužetą, suprantu, kaip atrodys mano personažas, koks bus jo mentalitetas, elgesys ir psichologija. Ir tada man maždaug aišku, kur jis turi gyventi. Ir tik tada aš pati važiuoju. Tai aš sėkiu personažą, o ne atvirkščiai. Ir aš tada važiavau, kaip su akmeniniais klyvais buvo, aš supratau, kad šita mergina turi turėti rusiško kraujo, bet turi turėti ir kažkokio kito. Ir aš supratau, kad čia greičiausia vyks Anglijoje, bet Anglijoje man labai kažkaip nesinorėjo. Tada Velsas atsirado ir mes su vyru važiavome į Velsą, apsigyvenom ir aš ten pradėjau rašyti. Prie jūros, tokiam pat B&B, Bed and Breakfast viešbutuke. Ir mes jau iškojom 2 dienas, aš galvoju, kad vyras mane jau nekes. Nes jis, mes važiuojame, sakau, nu va šitas, ne, šitas netinka. Nu va tas, netinka, sakau, aš mėgą jau noriu. Ne, mes turim apsistoti tokiam, kaip man vaidenas, jis turi būti toks. Ir kas juokingiausia, kad rusiškas leidimas akmeninių klevų turi labai fainą irgi iliustraciją, turėjo labai gerą dailininką. Ir tas dailininkas niekada nematęs šito viešbučio, aišku, iš kur jis gali žinoti, jis nupaišė ant tiek panašų, kad aš prie foto net pridėjus, mačiau, kad nu, jis labai panašus iš architektūros, iš bendro vaizdo, iš visko, iš sodo, viską. Kiekvienas skyrius prasideda ištrauka iš senosios brutažodžių knygos, rolininkės knygos. Yra vaizduotis jūsų ne. Vaisius? Aš norėčiau, kad mano vaizduotė būtų tokia gera. Bet, žinokit, ne, čia ne fantazijas. Čia yra tikra tokia antikvarinė, labai senovinė knyga, kurie buvo pas mane vaikystėj. Ir aš ją labai norėjau perskaityti. Bet perskaityti man nepavyko, jūs supratot, kokia ten kalba jo, arkaiška. Bet kas man patiko, būtent lietuviškam variante, kad poetas Vladas Braziūnas, kuris išvertė šitą knygą, jis išvertė taip pat ir visus šitus tikrai raganiški receptai tenais, tikrai labai sunkiai skaitomi, labai arkaiška kalba, tokia užsukta, tokia kažkokia magiška ir jis visa ta. Išvertė ir lietuviškai puikiai atrodo. Mane labai nustebino šitas faktas, nes aš jiems tiesiai pasakys, sakiau, neverskit šitą vadą. Labai sunku, neverskit, palikit. Ne, aš padarysiu. Ir padarė. Ką jums reiškia tas daugiabriaunis ragano simbolis? Ir ko skiriasi jūsų raganas nuo archetipinės, kuriam galbūt vaikai įpratę ant šluotos įsivaizduoti skrendančiai? Jeigu jūs pastebėjot, viena iš dalių šitos knygos pavadinta raganos ne mes. Raganų ten nėra. Visas tas raganizmas ir raganiškumas yra visiškai sugalvotas. Čia yra fantazijos, čia yra iliuzijų pasaulis, virtualus, kuriam gyvena Saša. Jinai norėtų taip manyti, kad jinai kažką tai tokio gali, kad jinai kažką magišką jėgą kažkokį turi. Iš tikrųjų, čia yra normali mergina, tiesiog labai vieniša, tiesiog nerandanti draugų ir meilės, kas yra sunku. Ir jinai savo tiesiog padaro, kaip iš plastilino, sukuria tą savo pasaulį, kur yra magija, kur yra receptai kažkokie, kur galima burti, kur galima, kad jinai turi kažkokią jėgą ypatingą. Kai jūs paskaitysit šitą knygą iki galo, jūs matysit, kad viskas yra ne taip. Kai aš pradėjau rašyti šitą personažą, Sašas būtent, man taip norėjasi iš tikrųjų duoti jai tokią jėgą, kad jinai ją turėtų, kad jinai galėtų valdyti pasaulį su savo magiška, raganiška jėga. Bet aš negaliu, tai bus kitoks žanras. Man neduoda žanras, čia gini fantasy, jo. Čia yra melodrama, psichologinis romanas. Neleidžiama, nedaviau. Kaip, pavyzdžiui, apibrėžtumėt knygą? Čia yra modernistinė proza. Aš nesakyčiau, kad ten yra daug poezijos, bet aš galiu pasakyti, pabandyti atspėti, kodėl jums taip atrodo. Tai kad aš pradėjau rašyti kaip poetė. Ir buvau poetė 15 metų. Ir ta poezija niekur nedingsta iš žmogaus. Taip, jo, viskas lieka. Širdyje, viskas lieka sielui ir viskas taip pat lieka rankoj. Kai tu rašai, kai tu dirbi, ta poezija kažkur pasislėpus, bet visą laiką taip veikia, tyliai, jo, patiliukais. Ir todėl tas prozinis tekstas visą laiką toks, tai čia ritmizuotas, čia kažkas, čia kaip į virlibrą panašus, čia dar ir metaforos, kurios ateina iš poetiško gyvenimo į prozę. O jeigu tu pradėti kaip prozės rašytojus, tu dar gerai padirbėsi, kol rasi, nors vieną metaforą geriau pas mane yra labai daug jau savų. Čia yra turbūt mano praeitis, kaip poetės veikia. Bet čia yra postmodernistinis tekstas, kuriame yra viskas. Ir leidžiama būti viskam.
epigrafam, kažkokiam citatam, čia yra cintoninis tekstas, ten daug paimta iš kažkokių senų knygų, iš antikinių, bet tas taip sumaišyta jo ir netrukdo geram skaitytojui, kuris prisiskaitys ir pats, jam tai yra natūralu. O skaitytojas, kuris nieko neskaitys, turi alternatyvą. Arba padėti tą knygą į lentyną ir pasakyti, nu gal biškį tegul pabūnu, aš išauksiu tada. Arba eiti kovoti.